Nu ką, chronometrijos matavimo birželio 19 dieną. Tai yra jau suėjo mėnuo, kai mes paskelbėm viešai, kad naudosimės šitą žemę ir mes ją naudojamės. Niekas netvyko pareikšti pretenzijų ar paneigti ką nors. Kaip sakėm, antradieniais laukiam ten nuo 10 iki 12. Niekas nepasirodė. Nu, kaip pasakėm, taip ir yra, va taip atvirai ir skelbėm. Bet aš ne apie tai dar, vien tik norėjau pasakyti. Čia mes užsijėmės tų bičiuliais. Veiklos turim iki ausų. Vyksta tokie paruošėmėjai reikalai. Bankės mūrėjamos čia. Atsitvertinu visokių ten tų, kurie su pažymėjimais ateina. Ir šiaip žinot, ko skiriasi gyvų vyro ir moterio valdos nuo paprastų. Na tai va. Užsikabinė tokį va, dėmesio vyro ir moterų valda. LR pareigūnams, tarnautojams ir kitiems komercinės struktūros dirbantiems juridiniams ar fiziniams asmenims įėjimas draudžiamas jie ir jų siūlomas paslaugas. Čia nepageidaujami. Šios vyrų ir moterų laisvos valios nepaisymas ištraukia baudą 7 kg aukso. Kiekvienam įžengusiam į šią teritoriją dar atskirų suderinimą susitarimą su vyrais ir moterimis besinaudojančia šią žemę. Oferta. Basta.